kelių šimtų pretendenčių čia pateks tik 20. You don't have to be beautiful to turn me on. Tikslas vienas – būti pripažintai geriausia. Aš esu tobula, juokinga. Kiekviena moteris širdyje yra kalė. Faktas. Kova, kur reikia daug drąsos. Tikrai nebent, viskas bus gerai. Kovoje laimi stipriausias. Silpniems šiandien vieta. Jos moterys, jos mamos. Su praeitimi ir patirtimi. Tačiau čia jų laukia nauja patirtis ir nauji išbandymai. Aistros. Viens, du. Jūs reikia į ligoninę. Gražiausios, žaviausios, drąsiausios Lietuvos moteris, jūsų nuolankus tarnas Egidijus Sipavičius ir televizijos konkurso dienoraštis Misis Lietuva. Kova dėl titulo prasideda. Realybės šou Misis Lietuva. Kiekvieną sekmadienį nuo kovo 7 dienos per Lietuvos ryto televiziją.